Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną runų magijos ritualo tesinys. Antroji dalis, pirmoji dalis buvo diagnostika Taro kortomis. Kadangi ponia A į mane kreipėsi su pagalba panaikinti arba sustabdyti prakeiksmą, kuris sklinda iš jos labai artimo žmogaus. Taigi, antroji dalis, jinai bus susidės iš to, kad jau aš apgalvojau, ponia A, jums magišką runų formulę, kuri jums būtų tinkamiausia, mažiausiai padarytų žalos atsikratant reiškia šitos prakeiksmo juodosios magijos ir įtakos šitos besitėsenčios iš jūsų giminės ir iš jau gan pakankamai tolimos praeities ir ne vienus metus besitęsianti ta visa istorija. Todėl pradėsime nuo to, tiesa dar pasakysiu, kas čia yra padėta iškart jūsų vardas, kad jau runom būtų va toks pasiuntimas, užkrovimas ir jau čia, ir toj surašysim jūsų vardo runas, toj surašysim formulės ir taip toliau. Runos jau pradės atpažinti, apie ką eina konkrečiai kalba, kad tai apie jūs. Tai jūsų vardo runos, Ansus, Gebo, Nautis ir Evas. Va, ir po to tai perkelsime ant lapo. Ir trečioji ritualo dalis bus trečia video dalis, kur jau bus galutinai užbaigiamas ritualas, naudojant tam tikras stichijas, maldas skandinavų dievams ir kitus dalykus, kurių aš aišku ne visų galiu viešinti ir kai kurios dalys nebus filmuojamos. Taigi, grįžtame prie šitos dalies, kągi mes nuo ko pradedame. Pirmiausia, kad runos atpažintų, kad tai esate jūs, aš rašau jūsų gimimo datą. Toliau, kadangi šitą prakeiksmą mes nenaikinsime, todėl kad ir jūs ir aš pabijojame to, kad naudojant greunančias runas rituale, tai niekas nepraeina be pasekmių. Prakeiksmas yra sunaikinamas, sugriaunamas, tačiau tai gali tai įvykti, gali labai skausmingai, tai gali paliesti ir jūs, ir jūsų artimuosius, jūsų aplinką ir netgi mane. Todėl mudvi susitarėm, kad dabar darysime tokį ritualą, kad šitą prakeiksmą įšaldyti ir sustabdyti, sklindantį į jūs visiems laikams ugnies stichijos pagalba. Tačiau tas prakeiksmas sunaikintas nebus, jisai tik tai aplenks jūs. Ir jūs pabijojate, kad šitas prakeiksmas aplenkęs jūs gali pasiekti ir jūsų dukrytę. Taigi dar užrašysime apsaugą kartu su jumis ir jūsų dukrytei. Rašau ir jūsų dukrytės gimimo datą. Tai reikalinga tam, kaip identifikatoriui, kad runos jau ir reiškia, atpažintų, kad tai esate konkrečiai jūs. Pagal jūsų vardą, gimimo datą, per mane, kaip aš matau, reiškia, visą situaciją, runos turėtų atpažinti, kad tai esate būtent jūs ir kad tai yra pagalba būtent jums ir jūsų dukrytei. Toliau rašau datą. Tai yra 2019 metai, sausio 26 diena. Surašėme datas, kadangi runų magijos rituale datos
yra labai labai svarbu, tikslumas yra begalos svarbus dalykas. Jei suklysime datą, suklysime laiką, laiko intervalus, tai runų veikimas bus nukreiptas visai ne ten, kur mes norime. Todėl yra labai reikalinga viską tiksliai nurodyti ir labai aiškiai nurodyti rituale, ko mes norime. Dabar pradėsime rašyti jūsų vardą runomis. Ansus, Gebo, Nautis, Evas. Taip pat ir jūsų dukrytės vardas runomis. Kano, Otal, Tėvas, Raido, Isa, Nautis, Ansus. Štai jau užrašėme runoms jūsų vardus. Dabar iš jūsų vardo yra sudaryta kaip runų formulė, kaip runų visas komplektas, kuris yra atpažįstamas tik runoms. Jūs galite pasižiūrėti video ir pažiūrėti, kaip jis yra sustatomas, galite kada nors savo panaudoti, galite šiaip kažkur užsirašyti kaip savo identifikatorių, kurio niekas net pažins, žinosite tik jūs ir tik tais pačios runos žinos, kad tai esate būtent jūsų čia šitas visas runų komplektas yra jūsų. Toliau yra sudarytas, taip pat aš čia aišku sudariau, pasižymėjau pieštuku, tai reikia viską apgalvoti, tik dabar aišku aš jau peršau garsiai sakydama ir jau įkraudama ir viską užvesdama. Taigi bus ir jūsų, iš jūsų vardo runų sudarytas toks komponentas runų ir jūsų dukrytei. Dabar pažiūrėsiu ir parodysiu, kaip tai yra sudaryta. Pirmoji runa Ansus. Taip pat šitą visą formulę reikia sudaryti taip, kad neatsirastų jų kombinacijoje, toje visoje vardo kombinacijoje, neatsirastų kokių nors neigiamų arba labai greunančių runų, kurios galėtų kaip tik situaciją pakreipti ne ten, kaip mes norime. Todėl runologas turi būti labai apgalvotas, reiškia patyręs, profesionalus, nes žmogui galima ne tik padėti, o neapgalvojus, atsainiai dirbant, galima net pakenkti. Todėl ir yra sakoma, kad runos yra galingas ginklas ir su runomis reikia elgtis labai labai pagarbiai ir labai labai atsargiai. Antroji runa yra Gebo. Jinai bus čia. Ir atkreipkite dėmesį, kad jau per Ansus vietą kartojasi antrą kartą. Jos kai kur susikerta. Nautis. Čia taip pat susikerta. Bet vis tiek reikia parašyti ir ištarti. Ir Evas. Taigi susidarė jūsų vardo visa runų kombinacija. Jinai atrodo štai taip. Kuo jinai yra ypatinga? Tuo, kad jūsų varde yra keturios runos, bet kombinacijoje tada susidaro daug daugiau runų ir netgi labai gerų ir naudingų. Tai yra ir Algis runa apsaugos, kurią mes dar užpiešime po to. Ant viršaus tai yra susidaro dvi dagas runos, kurios
veda į geras permainas. Susidaro ir raido judėjimo runos, kurių vardų, vardė pas jūs nėra. Taip pat susidaro Vunjo pergalės runa, kuri veda pirmin. Taigi, dar ir kartojasi, ir, kur ir vardė turite, sustiprina judėjimą ir Evas runa, ir dar netgi Manas runa susidaro. Tai yra kaip žmogus, kaip asmenybė, kaip apskritai buvimas tarp žmonių, pasikeitimai bendravime su žmonėmis ir panašių dalykų. Taip pat susidaro iš jūsų vardo ne tik šita ir dar viena, reiškia Gebo, kur yra reikšmė tiesiog kaip dovana, kaip jūs gausite išlikimo dovanų. Tai va, susidaro labai, labai gerų, gražių runų, kurios jums ateityje padės ir sustiprins sėkmės, laimės, ramybės, vidinės stiprybės pojūtį. Toliau pereisime prie jūsų dukrytės vardo runo komplekto viso šito ornamento, kaip čia kiti vadina, sudarimo. Taigi, pradėkime. Kano. Otal. Tivas. Raido. Isa. Nautis. Ansus. Štai sudarėme dukrytei rūdų, vardo rūnų komplektą. Ir dabar atkreipkite dėmesį. Aš ant viršaus parašysiu labai svarbias runas. Tai yra Algis runa, kuri susidaro jūsų abiejų varduose. Algis runa yra atsakinga už apsaugą nuo visų blogio jėgų ir prakeiksmų. Taigi rašau Algis kaip uždėdama ant jūsų apsaugą. Taip pat ir jūsų dukrytei susidaro Algis runa kaip apsauga nuo prakeiksmo ir išorinio viso negatyvo. Toliau. Svarbus momentas. Dabar jau naudosime runas, kai kurias šitai magijos formuliai, ir kurią po to aktyvinsime. Čia sudarėme, kaip sakiau, runoms atpažinimą, kad tai esate jūs ir jūsų dukrytė. Toliau, tai kas buvo prieš. Prakeiksmas pareina iš jūsų mamos, todėl jūsų mama kaip runoms identifikatorių, kad tai yra asmuo, kad tai yra konkrečiai, sakau, jūsų mama. Imsime runą Manas. Ir jos moterišką energiją ir prakeiksmas imsim kaip runa Lagus, kuri teka iš praeities, reiškia nuo mamos teka bloga energija ir prakeiksmas link jūsų. Todėl mes dabar naudosime netgi tris Isa runas. Isa runa turi ir jūsų dukra vardė. Pas jūs taip pat susidaro Isa. Tai yra užšaldymo, sustabdymo runa, kuri pagrinde dalyvauja tame visame negatyvo ir prakeiksmo stabdyme. Tai yra Isa, Isa, Isa. Toliau po šito sustabdymo mes prašome pagalbos runos Dagas. Tai yra nauja diena, nauja pradžia, ir Dagas yra besisukanti runa,
kuri perverčia situaciją. Situaciją mes prašome perversti, primenu, kad pas jūs vardė yra netgi dvi dagas runos susidariusios, kurių realiai jūs vardė nėra, bet sudarytame runo komplekte jau pas jūs atsiranda netgi dvi perversmo ir permainų persivertimo runos. Po šito persivertimo, kai bus sustabdytas prakeiksmas link jūsų ir link jūsų dukrytės, dar kartą prašome Algis runos apsaugos, prašome Solar runos didžiulės šviesos, naujos šviesos jūsų šiandieną į gyvenimą jūsų. Toliau, Kano runa, kuri atsakinga yra už idėjas veržlumą, taip pat už seksualumą, už vidinę energiją. Tai yra fakelas kaip liepsna naujam gyvenimui, sustiprinti naujai dienai, naujai pradžiai, naujiems užmojams ir naujam gyvenimui, jau nusikračius šito lydimo per prakeiksmo. Kadangi jūs ilgą laiką buvote pripratusi gyventi va taip, tai jums net, sako, žmogui nėra lengva. Žmogus lygiai taip pat stresuoja prie labai negatyvių situacijų, taip pat žmogus stresuoja prie labai labai pasikeitusios situacijos į gerą pusę. Taigi jums taip pat reikės priprasti prie savo naujo šviesaus, energingo, be baimės gyvenimo. Toliau naudojama taip pat vėl gebo runa sustiprinti, reiškia sąjungai su kitais žmonėmis, su naujais žmonėmis, su esamais žmonėmis, su galbūt sutiktais naujais mylimaisiais, kad ta sąjunga būtų traukianti, intimi, ugninga, reiškia, kad vienas kitam suvoktumėt, kaip dovanuoti tai, tą laimę. Toliau, būtinai įdėjau pakankamai sudėtingą runą, tai yra turisas, kurios prašome pagalbos, tai yra jums kaip ginklas ir įrankis, kai bendraujant, pradedant savo naują pradžią, be negatyvo, jūs užklups sunkumai, jūs turėsite vidinę stiprybę ir ginklą viską nugalėti. Runa todėl sudėtinga, kad jūs turėsite pakankamai skaudžiai kažką tai sugriauti, jūs turėsite galę kažką sugriauti, vardan savo ateities ir judėjimo į priekį geresnę linkmę. Jūs sugebėsite priimti labai, kad ir sunkų sprendimą. Jums užteks jėgų įveikti tiek vidinės, tiek išorinės kliūtis su šita runa turisas. Jinai jums padės. Ir toliau iš karto, kai jūs sugebėsite prasilaužti su šita runa, esant sudėtingai situacijai, prašom runos teivas, kur pas jūsų dukros vardė jinai yra, teivas judėjimo pirmin, nesustojimo, nemerdėjimo, neužsidarimo, bet energingo judėjimo ir pakankamai kovingo su didelė energija pirmin ir kad tas judėjimas, kad ir po sunkaus momento, vestų link pergalės, to prašome paskutinės runos, kuri yra Vunjo. Vunjo runos yra susidariusios tiek jūsų varde, tiek jūsų dukrytės varde. Taigi visų šitų runų mes prašysime pagalbos ir jas įkrausime ir melsiuos, šnekėsiu, reiškia, tam tikrus reikia pasakyti ritualų žodžius Dievui Odinui ir runoms, kad jos visą šitą pildytų ir tai pradėtų veikti. Tai pradės veikti su visų keturių stichijų pagalba. Taigi, stichija bus ugnies, taip pat stichija vandens ir be abejonės
liko dvi be galo svarbios jums stichijos. Tai yra jūsų dukters stichija oras. Ir jūsų pačios jums labai svarbi stichija, tai yra žemė. Tai todėl jums aš ir kėliau asmeninį dar neskirtą plačiai auditorijai neviešinamą video, iš kur buvo paimta žemė aktyvinti jūsų, reiškia, runų formuliai, kadangi jūs esate žemės stichijos, todėl tai yra labai svarbi stichija. Štai. Tai va, prašysime visų tų stichijų pagalbos. Ir dabar jau, kai runos žino mūsų prašymą, ko mes norime, kad norime panaikinti mamos sklindantį prakeiksmą, norime apsaugos, norime perversmo į apsaugą, pergalę, bendravimą, šviesų rytojų, naują pradžią. Norime ginklo vidinio ir išorinio problemoms išspręsti ir po sunkumo sugebėjimo eiti pirmin ir patirti pergalės. Runų pradžią parašiau, pabaigos veikimo nerašau, todėl kad runos įgaus pilną visiškai veikimą po to, kai bus atliktas užkalbėjimo ritualas visas ir jos bus ugnies stichijos pagalba sudegintos. Ir jos veiks negrįžtamai. Visa ta formulė, visas tas prašymas veiks, prakeiksmas bus įšaldytas ir jūs ir jūsų dukra apeis visiškai dėl laiko limito. Tai tęsis visada. Taigi, tuo aš baigsiu dabar šitą dalį, šitą ritualų dalį. Ir jau po to kitame video susitiksime. Na, pačiame šitos formulės aktyvinime. Taigi, kol kas atsisveikinu ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.